Taigi, na kągi, skaičiu visi, su jumis sveikinu su Ramškutis ir šiandien pasirodo, kad mes esam ant Oldburg League žemėlapio ir šiandieną gaudysiu plakius, šiaip labai aktyvus spotas dabar yra, atėjau dar vakaras, bet jau pagaunu tikrai nemažai ir daug čia markerių. Beheadus nežiūrėkit plačia kakčius, bet va, ant žodžių simėčiau, 2 minutės, jau turiu 3 žuvis ir 3 čia markerius. Ar zamet, ne naktis, net tas didelių jų laikas neprasidėjo, va jau kimba. Tokia neblogi, va, kibimas ant trečios. Darėm nuo žuvis, čia turim taipogi plakę tikriausiai. Ne, kuojytė. Dar kibimas ant antros, bet čia aukšas ilgokai daužo palyginus, tai. Tuoj pasižiūrėsim, kas gi ten. Tai va, esu šiandieną 12 lygio žemėlapyje. Štai čia va, patėmiau Oldburg Lake. Stargė Stroke. Ir, kai matot, gausiu 3 pikeriukais. Tai va, gausim šiandieną su plauko sistema taipogi. Nenaudosiu ten paprastų taip toliau. Nes gausim ant boilio. Ir, kai matote, su 10.44 spoto koordinatėse. Tai va, štai dar nuo žuvis, to pasižiūrėsim, kas gi čia. Tikriausiai plakis. Jep, čia markeris, nu, gražus. 322 gramai, čatas nuo 300 gramų eina, tai va, ir čatas. Kaip galima su jais visai neblogą ir silverį pasidaryti, čia aišku priklauso, kaip pataikysit, bet va, dabar kai toks sikliovas, tai čia yra tiesiog super. Tai va, ir galima pasidaryti 200 per naktį. Tai va, gausiu štai tokių setupų, naudosiu Classic Herrick sistemą, plauko sistemą, 9 kilų pavadėlis, underdeklei spalvos, 30 gramų molio spalvos varelis ir retkamo pavadėlis taipogi, irgi čia kaip molio spalvos galima skaityti įsilieję su dugnu, 0,14 mm, naudoju šiam comu, dėl to nes padidina šansą pagauti trofėjų, bet tuomet daugiau šansų, kad žuvis nutruks, mažiau centimetrų pavadėlis yra mažesnis šansas pagauti trofėjų, bet daugiau šansų, kad žuvis nenutruks. Tai va, štai tokie padukai. 6 kilai skaičiau pats tas, daugiau net nedėčiau, vis tiek čia maža žuvis, nei kovoja, nei nieko, tai tikrai užtenka. Po kabliukas yra Simons Carp S8, čia ant šitos meškerės vienos užsidėjęs tokį, ant kitų Zenit kabliukai, bet čia kabliukai nėra labai skirtumas, svarbu, kad karpiniai būtų, nes paprastų kabliukų negalima užsidėti ant šitos sistemos. Tai va, štai turim dar nuo plakį, čia markerį taipogi, va, neturėjau ten tų dviejų Zenit kabliukų, tai užsidėjau kitą dar kokį turėjau. Tai va, štai dar nuo žuvis, dar nuo plakis, jop, šitas jau ne čatas, bet vis tiek. 281, štai galim užsimes vėl, bam, nu va. Tada naudosi mountą sinking boilį plus sinking boilį, čia yra parašyta bilį, rašybos klaidau keli metai kaip yra, kažkai nesutvarko tokio paprasto dalyko. Tai va, plus, kai matot, boiliai bus naudojami cream brulee 8, caramel 8 ir milk cream dipas. Tai va, buva, čia kažkokį sceną susiradau pas mane gulinti inventoriui, ups. DTLs, va, štai toksai pava, tai čia yra Grumpy's, Maggots, Bloodworm, Bloodworm Feed Pellets 3, Chopworm ir Bloodworm Extract. Čia toksai bloodworminis galima sakyti, Matiliaus pava, bet, nu, nežinau, žuvis kimba, tai kaip ir veikia, kaip matau. Tai va, nes jau matau, turiu kiek čia markerių pagavęs, tai tikrai labai neblogai. Po gamihedų dar buvau, nu, jas pasidėti, gaugau. Šis kaip trofėjus susimedžiau, vieną naktį pasidėjau, nes happy hour buvo, tai kodėl gyvė. Tai va, bandysim pažvėjot, vien žodžiu metu štai čia va, yra sala, dabar galbūt biškį sunkiau matosi, dėl to nes lyja lietus, pabiškį jau tamsėja neaukės, vien žodžiu, ir rūkas yra, pradžiai dar matės normaliai, bet žodžiu, va štai čia kamputis kažkutai salos, tai maždaug va čia va metu į tuos krūmynus, tokie lyg medžiai, nedideli kur yra. Ir kol kas labai neblogai veikia. Daro nuo žuvis, kai matot, tikriausiai daro nuo plakis. Pats geriausias laikas, bent jau plakio žvejybai, tai žinokit, yra rytas, vakaras ir naktis. Trofėjai dažniausiai, aišku, irgi ateina šitais laikais. Tikrai galima pagauti ir 11 ryto trofėjų ir naktį. Galima vakarę pagauti, vidur dienos ir tai netgi būna, kartais pasitaiko. Nu, čia tokia žuvis, žinokit, kuri kimba beig visada par dienos. Dieną tikrai galim pagauti, bet tai dažniausiai bus nedidelio žuvis, tokie ne markeriai, kaip šitas lakis va, ir taip toliau. Čia markeriai labiau pradeda, kai sutemsta arba rytas būna. Tai va, trofėjai bent jau aš daugiausia pagaunu ryte kažkaip tai ir naktį. Tai va, aišku, vakare pagavęs esu, va, tai ir belai turiu užsidaręs, vindingiai užsidaręs, turiu kelis netgi, Oldburge kelis pasigavęs taipogi esu. Kokias 4-5 kažkas tokio, berleikę turiu taipogi pasigavęs, berleikę man rodas vakarė ir pagavau.
Tai va toks beveik kilograminis, Volkovių va turiu, kaip matot irgi, atbirimą. O dėl kitų žemėlapių jau nelabai, gal kažkur dar ir turiu, tik tai galbūt nereikia ten neužsidaryti, neatsimenu. Bet turiu užsidaręs visur, kur reikia to trofėjaus. Tai va, klipas šitam spote taipogi yra 15 metrų, metu aš čia va kaip rodžiu. Nedidukas klipsas, tai palyginus gan patogi yra ir va kibimas ant dviejų meškirių. Tai pasižiūrėsim, kasgi čia kliovina mum. Man pirmos ir ant trečios. Plius lyja lietus, šiaip oras, tai nėra labai skirtumo kokia šiluma šitai žuvį. Tiesiog geriausias oras būtų tokiai lyja lietus, nu čia trofėjų laikas toksai labiau kaip ir eina. Bet ir per savo lietą orą galima tikrai trofėjų pagaut, buvau kelis pagavęs per vieną naktį Alburge. Per čia kažkur tai video. Dabar to galėsiu parodyti, dar spotą atsimenu. Na, štai čia kažkur tai gaudžiau. Tai va, yra video, kai kelis trofėjus įsitraukiu. Tai kas norit, gali pasižiūrėti. Štai kibimas ant trečios, ant antros mačiau daužę, va čia čatą ką tik įsitraukėm dar vieną. Tai va, čat markeris eina nuo 300 gramų. Trofėjus yra 800 gramų, čia aukštas didesnė. Ir čia mes turim plakį trofėjinį. O, ba, žiūrėkit. Nu, pakalbėjau. 850 gramų. Nu va, jei kas neturi trofėjus, tikrai ateikit, užsidarysit labai lengvai. Gražus plakis, storas, darovas, toksai, superinis. Tai va, štai. Išsitraukiam, kipimas ant trečios. Nu va. Dar tas plakiukas, nedukas, kipimas ant trečios dabar. Leido valą. Galim pažiūrėti, kasgi čia ima. Nu, kažkas čia nedėlio. Plakiukas, aišku, ja. Nu, bet va, matyt, jau trofėjų pasigavau, man rodos, arba penktas, arba šeštas mano Alburge čia yra. Nu, sakysiu penktas. Tai va, nu, tikrai neblogai, va. Pusę 11 vakaro. Zipliusiukų čia te parašė. Kas nori prisijungti, galite Discord'e. Na, jei ten yra kanalas planimo anketas, užsipildę anketą galėsit pakliūti. Tai va, ant žodžių. Kaudom toliau, Alburge, kai mat šito trofėjus taipogi reikia. Tai, sako, jei kas norit, tikrai išsidarykit, galbūt kas iš viso neturit pagavę, tai būtų nuėžu žudutę. Tai tikrai labai paprastas trofėjus. Tai va, ypač jeigu būna kafe orderiai, galit labai lengvai įsivykdyti ir iš to silio reu pasidaryti. Tai va, štai dar vieno žuvis. Davai, dar vieno plakį duokit. Davai, davai, davai. Jo. Ne, karosas, karosas, kaila. Galėjo va tokio dydžio būt plakis. Na, aišku, tokie nemanau, kad net užauga. Tai jeigu būtų, tai jau būtų tegas. Tegas eina nuo 1-2 kg, man rodos, tik si dabar nepasakysiu. Bent jau. Kiek atsimenu, tai tiek. Tai va, štai. Užsimetu. Va. Ir neblogai. 10 minučių, ką tik va matysoje. Prašakys ir va. Jau mes turim pagavę iš viso 17 žuvų. Tai va. Tai labai neblogai, sakyčiau. Man tikrai tinka. 17, nors 15 čia. Galbūt pradžiai po 9 per vieną eilutę eina, bet ne. Reikėjo man tas bihedus parduot, pamiršau, ką darysi. Va, žodžiu, gaudom toliau, pasišriesim, ką čia pagausim ir į ką susimatysim į kažką geresnį dar įkirsiu. Tai va, žiūrėjom ir žiūrim, ką čia pagausim. Nu va, viskas, parduodam žuvę, baigiau žvejybą. Žodžiu, pagau kelis dar karšiukus, galvojau, galbūt vaidbrimas pasidėsnis bus, bet nebuvo. Tai va, yra 3 brimai, yra, žiūrėk, 7 plakiai. Va, apie ką ir kalbu, lengva jas pagauti yra ir va, už 7,72 silverą. Čia labai labai gerai, ką galiu pasakyti. Štai, galim parduoti žuvį. Bam, 7,2 su kafe. Ir dar be kafe, plus 7,5. Tai 7,2 plus 7,5, nu tai kažkur 150 su kafe. Tai labai labai neblogai, štai dar trofėjų pasigavom, tai ypač super yra. Tai va, šitam jau bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, gali tikrai prisijungti Discord'ą, nors yra prašymė po video, yra ten visai nemažai visokių dalykų, ypač naujiem žaidėjom, pavyzdžiui, kaip Harvesting Bait skeltis, ten Grom Baitą, taip toliau, gali turnyruose dalyvauti, visą informaciją yra pranešama apie Russian Fishing update'us, visokius viską, taip toliau, pamatys, kada video būna įkeltas ir visi kiti dalykai. Tai va. Taipogi, ten yra kanalas sukurtas pavadinimu anketas, užsipildę ten anketą, galėsit pakliūti Russian Fishing 4 čatą, kuriame pats esu, yra 244 žaidėjai, tai tikrai nemažai palyginus ir tikrai gan aktyvus čatas. Tai kas nors ieško, kur gali prisijungti, pradėjau praleisti taiką, tai tikrai galite ateit. Beveik visi žmonės yra priėmimi, tai kas nori, tikrai ateikit ir, manau, bus tikrai įdomu pamatyti jūs čia.
Jo, taip tai viskas, ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir susimatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.